Jeigu jūs girdėjote pačią pradžią šitos istorijos, tai pati pradžia jos yra, kada Ligitas Kernagis paskelbė Facebook'e laišką apie tai, kaip jo dukra vasarojo vienoje anglų kalbos stovykloje ir kaip ten buvo užsimta jos seksualiniu netradiciniu auklėjimu. Tai Ligitas po to susilaukė atkirčio iš bendruomenės LGBT, ten ir su raidėm, ir iš sisteminės žiniasklaidos. Hello. Labas, Ligitai. Čia jau OPTV, tu tiesioginiam eteryje, Rūta Janutinė, Valdas Vasiliauskas su tavim šnekasi. Ligitai, pradžiai tiems mūsų žiūrovams, kurie, na, neskaitė, nepastebėjo šitos istorijos, gal tu trumpai gali papasakoti jiems, kas nutikė yra? Oi, aš jau stebiuosi, kad dar yra tokių, kurie neskaitė. Mes apsidrausim. Einu gatvėmis, ar ten einu parduotuvėje, visur visi kalbina, visi klausia, visi stebisi. Taip. Tai trumpa istorija yra tokia, kad prieš mėnesį dėl kokį, žmona surado dukrai anglų kalbos stovyklą ir nuvežėm dukrą su jos klasiokę pasitobulinti anglų kalbos į stovyklą Anykščių rajone prie Mūšėjaus ežero. Gyveno palapinėse, aišku, ten šiek tiek nepavyko su oru. Tai aš kaip prašiau, kad tas oras pasitaisė ir ten praėjo tos stovykla, ten aišku, ten tos panelės nebuvo labai patenkintos, bet kadangi mes į tai nelabai kreipėm dėmesio dėl to, kad pradžioje labai lyjo, buvo šalta, tai galvojom, na, tas nepasitenkinimas yra susijęs tik su tuo, kad gyveno palapinėse. O paskui grįžo, ten šiaip iš esmės aš suprantu pagrindinį dalyką, kad visų vaikų, kurie ten dalyvavė, nusiskundimai galėjo būti tik tai tokiu atveju, jeigu jų pradėti klausinėti ir pradėti klausinėti intensyviai. Tai va, ir kadangi dukros klasiokė labiau parodė iniciatyvą, pasakė, kad nu, kur aš čia, kur mes nepapuolėm, kur čia mus atvežėt, tada mes jų pradėjom klausinėti ir išaiškėjo tokių įdomių dalykų, kad mergaitės sužinojo apie vadovų seksualinę orientaciją. Aš sakiau, o prie ko čia dabar seksualinė orientacija, taigi ne pirma stovykla, kurioje tu buvai, nu niekur apie tai nebuvo kalbama, sakau, negi tau vadovai patys pasisakė. Tai jis pasakė, kad visa stovykla žino, visi vaikai žino, sakau, visi vaikai pasidalino, kad tie vadovai yra va tokie. Kaip mane, aišku, nustebino, tada pradėjom vienuoti tą siūlą toliau, išaiškėjo, kad ten vienas iš tų vadovų, kaip buvo atėjęs pas jas kadangi jos dėti gyveno su klasiokė, tai pas jas buvo atėjęs į palapinę, klausė, ar jūs pora, kitų atvejų klausė, paskui, ar jūs žinot, kad santykiai mergaitė yra modernesni ir geresni, negu kad mergaitė berniukas. 13 metėms mergaitėms tokius dalykus kalbėjo. Po to reiškia, dar nustebino toks vienas dalykas, kad kiekvieną rytą būdavo pas jos toksai, kaip ir ryto ratas atikėlus vaikams, susadindavo visus į ratukų ir klausdavo jų apie jų, reiškia, pojūčius, kuo jie jaučiasi dabar. Tarkim, jeigu klausdavo mergaitės ir klausdavo, reiškia, ar tu jautiesi kaip mergaitė, ar kaip berniukas, ar kaip dar kažkas. Reiškia, tokio lytinio tapatumo, aš net neįsivaizduoju, reiškia, kaip pačiai klausimai tokie, bet buvo atsakymų, pavyzdžiui, buvo mergaičių, kurios sakydavo, taip, mes jaučiamės ne mergaitę, mes jaučiamės. Tai bet šita visa anglų kalbos tobulinimo mokykla mane labai nustebino, kur čia dabar tas anglų kalbos tobulinimas. Ir aš pasiskambinau, aišku, mane tokia informacija pakankamai stipriai įsiūdino, paskambinau aš vadovei, kuri kaip aiškėjo, tai pat homoseksuali, bet aš sakau, aš pretendijų dėl lytinės orientacijos neturiu jokių. Man visiškai reiškia vienodai, jeigu mano dukra ten normaliai mokytų anglų kalbos ir ten tobulintų viską tvarkoje, bet tik tai tiek, kodėl tokie žino apie tai. Nu, ar jiems reikia žinoti jų vadovų seksualinės orientacijos?
Na ir aš pasiskambinau tai vadovai, sakau, kad įvyko toks konfliktas. Aš jį nesakiau, kodėl jūs esate homoseksuali. Aš jai sakiau, kodėl jūsų vienas iš vadovų, 19-metis vaikinas, taip kalbasi su mergaitėmis atvažiavusiamis iš mūsų miesto. Ir jis pasakė, gerai, jeigu tai viskas įvyko, vaikinas peržengė ribas, mes su jum pasišnekėsim. Aš, reiškia, ir pradžioje aš užsiminiau, kad aš galiu pasilieku teisę kreiptis į policiją. Jis sakė, gali kreiptis. Mane netgi nustebino labai toks ramus jos ponas, dėl to, kad aš supratau, kad greičiausiai ne aš pirmas. Taip aš čia kalbu, ir jinai visiškai apsidraudus. Kad, nu gerai, kreipkis, sako, tu nieko nerodysi, mergaitės išsigalvoja, čia fantazuoja. Tai aš, kaip sakant, tokią galimybę nubraukiau dėl to, kad aš nenoriu vaikų tampyti po policijas, po šitas visokias apklausas ir taip toliau, bet aš galvoju, nesivelsiu daugiau niekur. Ir kodėl aš paviešinu? Dėl to, kad kiek man teko bendrauti su, na, žmonėm būna, taip, kaip vaikams sekasi, kaip leidžia vasarą, stovyklose buvo, nebuvo, ir nori, nenori, dažnai labai išsišnekėdavome tą stovyklą. Ir visi išgirdę labai stipriai pasipiktindavo ir sako, jeigu jūs neviešinat tokio dalyko, na, jūs patys nusikalstat. Sako, jūs privalot tai paviešint, pranešti, kad sureaguotų tas, kam priklauso, o galbūt padarysit gerą darbą, nu, tebūnie, reiškia, gal nevažiuos tie, kam ten ne vieta ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va tokia istorija, reiškia, ir po paviešinimą, aišku, didžiulis ažiotašas ant ten pasidalinimų tikrai rekordiškai ir paskui. Dar labiau mane nustebino Lietuvos nacionalinio transliuotojo laidos Labas rytas reakcija į tą mano pasisakymą, kad aš jau gaunasi taip, kad aš pats kaltas, kad palaiko, reiškia, Facebook'o internautai labai palaiko stovyklą, o čia Kernagis su savo fobijom kabinėjasi prie vargšų organizatorių ir kad manęs turėtų tai nestebinti, nes pilna LGBT, reiškia, darbuotojų šitų narių visur aplinkui pilna ir man turėtų būti labai dėl to neramu. Tai man dabar pasidarė neramu dėl to, kad nacionalinis kanalas, tai to, kad tikrai pasidomėtų, kaip ten yra, ar ten gerai, ar ten blogai, reiškia, iš karto mane kaip tėvą, besirūpinantį savo kers saugumu, iš karto mane nuteisė, išjokė, pasišaipė gerokai ir viskas, ir uždarė temą. Ir mano parašytas viešas kreipimas, jis esas laiskas į LRT, aš supratau, kad jis, kaip sakant, buvo balsas tyruose. Aš manau, kad jį nebuvo sureaguota. Kaip aš ir tikėjau, beje. Tai buvo tokia priešistorė. Čia dabar žiūrovai mato Aurelijo Paunksnį Ignotę. Jis pakankamai tokia garsi ir mėgstanti tas temas rutuliuoti ir viešumoje. Jis yra pagarsėjusi tokia istorija, kada jinai, na, organizavo savo ištekėjimą už savo draugės kažkokios tai. Jinai ten pasako istoriją, kaip jinai keitė, paėmė savo, na, tos draugės pavardę, sugyventinės, nežinau, nesigilinau, bet tai, kad jinai dabar yra Paunksnė Ignotė, tai čia yra tos draugės, kaip aš suprantu, pavardė priimta, su kuria jinai gyvena. Ir jie tos dalykus viešai aptarinėtai, o kodėl ne su vaikais, ne? Dabar taip jau, kadangi šita valdžia, nu, dabar kažkaip tai vat, yra taip. Dar kitas dalykas, aš norėjau du dalykus paklausti. Vienas dalykas yra, o kaip dabar, kaip jau buvęs Seimo narys, tai yra su įstatymų leidyba susiję žmogus, kaip tu galėtum dabar paaiškinti tai, kas įvyko? Čia yra, aš pavyzdžiui, tai, na, sau, kaip, nes mano dukra, tarp kitko, irgi kalbino į tą stovyklą, bet jinai nevažiavo. Laimiai. Tai va. Nu, jis turbūt nežinojo, kas ten jo klausė. Jinai į tai, bet aš taip sukrito tokias aplinkybės, kad jinai nevažiavo. Bet tai, kai aš pati savo paaiškinu kaip vaikų tvirkinimą. Jeigu ateina ir jeigu va tai, kas buvo papasakota, kad atėjo vadovas pilnametis į dviejų mergaičių palapinę ir aiškino joms, kaip joms, na, tos seksualinius santykius tarpusavio, tai yra, na, tos homoseksualius ir reklamavo. Čia yra vaikų tvirkinimas, mano įsitikinimu, mano nuomonė. O kaip tu kaip tėvas? Aš negaliu paneigti to, bet aš paaiškinau priežastį, kodėl aš, reiškia, nesikreipiu, dėl to, kad aš turiu mažai vilties. Kodėl?
Vat, manęs užklausė, kažkas manęs užklausė, sako, jeigu būtų taip pasielgęs heteroseksualus vaikinas, reiškia, prie tavo dukros ir, tarkim, jos draugės. Tai aš sakau, aš tikrai būčiau kreipęsis. Dėl to, kad tai būtų konkretus tvirkinimas ir konkretus sulindimas. Šiuo atveju aš nesikreipiau dėl, aš manau, kad mums visiems suprantamų priežasčių. Matot patys, koks yra ažiotažas ir galimas daitas, kad paskui baigtųsi viskas tuo, kad būtų mergaitės apkaltintos, kad jos čia šmeižia, kad jos čia meluoja ir kad ta visa istorija išlaužta iš piršto. Kitu atveju man keistas toksai teigimas iš stovyklos darbuotojų, kurie kalba, kad aš meluoju ir šmeižiu. Aš visiškai neturiu jokių priežasčių šmeišti, dėl to, kad aš atvežiau savo dukrą į stovyklą ir mes sumokėjom už tai pinigus ir tikėjomės rezultato. Kokia man prasmė šmeišti, jeigu ten viskas gerai? Kitas klausimas, kad po to atsirado jų tinklalapyje LGBT friendly tas įrašas, tai galbūt čia gerai. Gal čia kažkas prieš tai, reiškia, kas prieš vežant. Aš tarp kitką atsiunčiau nuorodą, kuri atėjo mano dukrai, ten tos LGBT friendly nebuvo. Nebuvo minti. Nebuvo ir mums. Jo, nebuvo parašyta, kad tai būtų kaip nors orientuota į seksualinį švietimą vaikų. Dabar kalbant apie, aš perskaičiau jų čia LGBT tinklalapyje, kaip jisai ten vadinasi, pamiršau, jos interviu šitos ponios paunksnės. Tai jinai, pavyzdžiui, skaitai? Ne, neskaičiau. Čia yra kalba, mane nustebino kaip? Mane nustebino jos naudojama anglų kalba. Vulgari anglų kalba. Jinai sako taip. Dabar man čia citata, aš atsiprašau žiūrovų angliškai kalbančių. Jinai tokia citata jos, kad dabar man skambino Kauno diena ir klausim, ar mes vaikams stovykloje dėstome lytinį švietimą. Ir tada jis sako, the fuck woman, iš kur šitas, iš Facebook komentarų, ar jie ten mokina ir keiktis, ar jie ten, koks čia yra žmogaus užsimančias pedagoginė veikla bendravimo būdas? Atvirai pasakys, man dukra manęs neinformavo, kad jų ten mokė keiktis. Bet, na, kai aš tą informaciją paskelbiau, aš gavau nemažai informacijos iš tėvų, kurie buvo jau leidę savo vaikus į tą stovyklą. Vaikai nieko nebuvo apie tai kalbėję jiems ir jie po to mano rašinio, jie savo vaikus apklausė. Tai kaip ten buvo iš tiesų ir vaikai patvirtino, tai būdavo tokia informacija, kad jie sėdėdavo, jiems reikėdavo prisistatyti arba jis, arba jį, kad juos inklausinėdavo, kad jie žinojo, kad homoseksualūs vadovai ir visą kitą. Reiškia, jeigu vaikas jums nepasako nieko, tai dar nereiškia, kad nieko nebuvo. Galimas dalykas, kad vaikam gėda kažką pasakyti. Jo labiau, kad ten atvažiuoja vaikai nuo 11 iki 17, tai pavyzdžiui, 11-mečiai, tai iš vis yra dar visai vaikai. Tai jūs įsivaizduokit, kad negi vaikas, į kurį kreipiasi 19 metų, reiškia, vaikinas, jisai gali būti, kad jis namo grįžęs tikrai gėdinsis kažką pasakyti. Vat vienos mamos komentaras mane iš vis nustebino, sako, aš nuvežiau į tą stovyklą savo vaikus ir po 2 dienų išsivežiau dėl to, kad vaikai buvo šokę. Tai reiškia tokie ir pati galbūt atmosfera vaikams, kurie galbūt nėra, na, kažkaip tai moraliai pažeisti, ar ten, reiškia, moraliai nesusitupėję, net nežinau, kaip ir pavadinti, sakykime, normalus, jeigu taip galima pavadinti, reiškia, juos ta tokia atmosfera gazdina, kaip ir vat išgazdino mano vaikus, reiškia, ir šitoj vietoj tie vaikai, kurie, pavyzdžiui, pažeidžiami ten papuola, aš manau, kad tokia informacija, reiškia, juos, na, galbūt jie yra ten priklaudžiami, elementariai, jeigu jie, tarkim, galbūt savo klasėse ar dar kažkur kenčia kažkoks patyčias, ar ten juos kažkas erzina, galbūt dėl tos, nu, neapsisprendusios orientacijos. Tokiuose stovyklose aš manau, kad jiems padeda apsispręsti. Dėl to jie grįžta jau kitais metais ten, reiškia, visi savi, sakau, mano dukra identifikavo, kad jau ten yra
paauglių susiporavusių. Tai mane tas dalykas nustebino. Jis sako, jau jie grįžta ne pirmą kartą, jau jie ten bendrauja ir už rankučių laikosi. Tai va tokia istorija. Ligitai, dabar atsiprašau, labai Valdas nori paklausti. Ligitai, Rūta minėjo apie LGBT atkirtį pačiam. Koks tai buvo atkirtis? O, tai reikėjo ten paskaityti, kad ten mane taip uždėjo, kad ir netiesiogiai mirties linkėjo mano šeimai, ir linkėjo, kad mano dukra užaugusi būtų lesbietė. Na, žodžiu, tas palaikymas tos stovyklos, kaip įvardino LRT, tai buvo toks, kad aš nebesuprantu jau, kas ką puola, reiškia. Aš jų savo rašinį nepuoliau, elementariai nei vieno blogo žodžio homoseksualių žmonių atžvilgių aš nepasakiau. Aš tik elementariai tik pasidalinau savo dukros įspūdžiais, kurios patyrė toj stovykloje, bet nepasakiau, kad homoseksualų žmonės tai yra blogai. Aš skaitau, kad blogai tai, kaip ten elgiamasi su mergaitėmis ir kad jas indoktrinuoja neteisingai. O gavau atkirtį tokį, kad, kaip sakant, man mažai nepasirodė. Tai, Ligitai, jūs esat vienintelis tėvas, kuris šitą problemą iškėlė, bet kai aš supratau iš jūsų pasakojimo, kad ir kiti tėvai tą pastebėjo, kad jų vaikai yra vos netvirkinami. Tai, vadinasi, ar po jūsų šito atvejo, ar kiti tėvai įgaus daugiau drąsos, ar vis dėlto ir toliau tylės? Man tie tėvai pasisakė, reiškia, parašė vienas žmogus, kitas žmogus. Man parašė ir mamos, kurios siuntė savo vaikus, sako, jau mano 7 metai ten mergaitė mūsų važiuoja ir jinai labai patenkinta, labai laiminga. Bet, sako, mūsų mergaitė pasakė, kad galėjo vienas vadovas taip pasielgti ir nurodė lygiai tą patį asmenį. Aš pasakiau, jūs tada turėtumėt labai rimtai pasišnekėti su savo dukra ir sužinoti priežastis, dėl ko iš tikrųjų ten važiuoja. Nes, na, mano kuklių supratimu, kad ten yra priežastis galbūt ne vien tik tai, kad ten labai gera atmosfera, labai, reiškia, draugystė, ten angliškai labai gerai šnekama, Varūto pasakė, kaip ten šnekama angliškai. Manau, kad priežasčių gali būti kitų. Aš nežinau, kaip vaikai šneka, bet viešumoje jinai šneka taip. Nu, tai viešumoje, jeigu viešumoje taip šneka, nu, ne gerai. Beje, aš galiu pasakyti, su manim jį šnekėjo pakankamai mandagiai, maloniai. Aš negaliu pasakyti, kad jinai, reiškia, buvo su manim nekultūringa, ten kažkokia tai žuli, bet jinai paprasčiausiai buvo labai užtikrinta savo žodžiais, kad, nu, gerai, tvarka, jeigu tu nori kreiptis, mes nebijom, tu nieko neįrodysi. Tai galima ačiū labai, dalykas, Ligitai, ačiū labai, kad pasidalinot ir tas buvo svarbu ir man kaip mamai, nes aš pradėjau atidžiau klausytis, ką dukra parneša ir iš mokyklos, nes esmė yra ta, kad na, visa šitas seksualizavimas iš šalies, vaikų yra kaip ir statymo dar neleistas, draudžiamas ir čia LGBT bendruomenė tai tik tai kaunasi dėl to, kad leistų jiems. Tai vyksta ne tik tai vasarą. Ir vat Ligitas iškėlė iš tikrųjų problemą, apie kurią dauguma tėvų ir pedagogų tyli. Nes LGBT bendruomenė pasinaudoja viena dabar spraga, kuri atsirado po visų švietimo reformų, visų universitetų jungimų, kai uždarytas yra edukologijos universitetas ir trūksta mokytojų. Ir čia yra paruošta speciali programa, yra, kur sutrumpinta laiką iš šalies gali ateiti kitų specialybių mokyklas kiti specialistai. Na, pavyzdžiui, finansininkai, kiti visi, ir jie užima mokytojų trūkstamas vakancijas. Ir šitą problemą pasinaudodami, LGBT bendruomenė deleguoja savo atstovus būtent į mokyklas, į Vilniaus mokyklas, kurie taip pat vat ir dėsto šitą visą seksualinį kartu su disciplina, nežymiai, taip tarytum netyčia, žodžiu, užsimena, kad galbūt tarp berniukų ir mergaičių nėra skirtumo didelio, kad ir taip toliau, žodžiu, dėsto visą genderizmo šitą ideologiją. Ačiū čia labai dar sėki Ligitai. Viso gero. Gero poilsio. Jau atsijungim. Tai va.
Tai va, tai čia tokia istorija, tik tai vat, mane yra keista, kada, pavyzdžiui, mokykloje vyras fizinio mokytojas pagrabalioja mergaitės arba pagrabalioja paliečia, tiesiog mokydamas kažkokį tai žaidimą. Tai ne vienoje mokykloje buvo kilęs skandalas, taip, pedofilas žinu. Ir taip toliau, ir buvo, iš karto buvo keliamos bylos, prokuratūros ir visi reaguodavo, dabar į šitą atvejį nereaguoja niekas. Kodėl? Kodėl nereaguoja teisėsauga? Ta pati teisėsauga, kuri prieš fizinio mokytojus ten ir visokius kitokius mokytojus pedofilinės bylas kėlė. Tai teisėsauga tai taip pat paklūsta laikų. Paklūsta šitai madai, kadangi na, bijosi būti apkaltinta, kad jinai negerbė žmogaus teisių, kad jinai negerbė mažumų, o iš tikrųjų jau, viskas yra atvirkščiai tampa. Tai yra baisu.